Treneri, ar komandų statistika ir užimama vieta turnyro lentelėje nemeluoja, kad šio mačo favorito yra Vulks? Statistika rodo vieną dalyką, bet gal statistiškai taip ir yra, bet reikia tai įrodyti aikštelėje. Yra du skirtingi dalykai. Popieriai ir aikštelė. Hamburgo komandoje vos du žaidėjai, tai Durkiamas ir Dzieva renka dviženklį nubėgimo balų skaičių. Ar sustabdyti šios žaidėjus bus svarbiausia užduotis Vulks komandoje gynyboje? Aš manyčiau, kad viena iš užduočių, bet taip jie yra tokie, ypač Durkiamas yra daugiau kūrantis žaidėjas, bet jie turi pakankamai kitų talentingų ir pavojingų metikų, sakysim taip, kuriuos reikės irgi gerai ginti. Tavs komandoje yra labiau jaučiama trenerio įtaka, nes ši komanda neturi tokių ryškių galbūt talentų, kaip prieš tai buvę Vulso varžovai, tai sakyk, Prometėjus ar Romano Rėjer ekipa. Tai kokios stiliaus varžovai Vulso komanda yra labiau parankesni? Sunku nusakyti, kokio stiliaus, sakysim taip, kada individualiai, tai jau ten taktiškai gal kažkiek tai galima spręs, bet galų galėtų turi viens prieš vieną stovėti. Ir aišku, prieš talentus yra sunkiau tai padaryti, spręsti, tai nesinori prisišnekėti parankesni. Yra, sakau, priklauso tais nuo mūsų nusiteikimo, nuo mūsų išpildymo plano ir koncentracijos. Į komandos rikiuotę jau sugrįžo ir Vaidas Kariniauskas, ir Egidijus Žukauskas. Kokia yra jų būklė ir kiek jie yra pasiruošę rungtynėms? Jie sugrįžo, bet jų būklė ne pati yra geriausia, nes Vaidas po savaitės turbūt lygos jam dabar bus antra treniruotė rytoj, tai bet aišku malonu ir mes džiaugiamės, kad jisai sugrįžo. Panaši situacija trumpiau buvo iškritęs, bet Egidijus, tai irgi tikimės, kad treniruočių trūkumas, bet aišku reikės ir tas minutės negalės žaisti, kiek jie įpratę, bet vis tiek jau mums yra pagalba, mes jau daugiau skaičiaus turime.